Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Sveiki. Kaip jau dabar žinote, Lietuvos konservatorių partija valdom mes su Audrium Bačiuliu ir niekas kita, čia Mykolas Katkus taip pasakė. Ačiū Mykolai, mes dėkojame už įvertinimą. Tuo pačiu mes atsiprašom, kad praėjusiams epizode netyčia pateko pertraukos kadrai, kurių metu girdėjo džiaugčiojimus. Nes man buvo tą dieną apsinuodėjęs keiksmus. Nu, baig jau. Ir... Gyvenimiški dalykai. Ir suteikiam daug džiaugsmo progresyviem heiteriam, kurie turi patyčių puslapį. Ir galvoju, kad mes čia dabar mirsim iš gėdos, ką mes ten jau tokio baisaus padarymo. Vienas iš debilų, teismo klerkutis, kuris nevengia įsidėti savo nuotraukų Facebook'e, kuris su kroksais žvejoja. Net patagino Lietuvos kariuomenė, kokie mes blogi esam. Prie ko čia Lietuvos kariuomenė, tai tik jis vienas supranta. Gerai. Tiek to. Tiek to, važiuojam. Temas matot. Ir pirmoji, aišku, Baltarusijoje. Nu tai jo, čia aš praeitą kartą apsirikau, sakydamas, kad tikriausiai nebereikės šį kartą išnekėti apie ją. Ilgai reikės dar, man atrodo. Jo, ir tai būtų labai, labai liūdna. Ir iš tikrųjų, aš, žinai, kaip sakoma, tas guts feeling supranti, kad ten yra labai blogai viskas. Mhm. Ir važiuoja į blogąją pusę. Iš esmės, jeigu taip trumpai sudėliojus, įspūdis į paštį pastarųjų trijų dienų. Jeigu pirmos trys dienos, tai yra pirmadienis, antradienis, trečiadienis, viskas vyko kaip ir tikėtasi, tai yra pirmą ir antrą naktį vyko planuoti pasirengusių kovai su OMONu, kova su OMONu, kas kam abi pusės dirbo savo darbą, vieni puolė OMONą, kiti jos mušė ir kišo į kalėjimus, tai buvo, aš manau, kad ir Lukašenka tam buvo pasiruošęs, ir Lukašenkos visas aparatas tam buvo pasiruošęs. Ir galiausiai minėjęs, kad Lukašenka per ketvirtą amžiaus jau ką, bet Silovykos tai sutvarkė. Jo, ten iš tikrųjų. Įlūžis vyko ketvirtadienį, kada į protestus prisijungė darbo kolektyvai. Belazas, Mazas. Mazas, Belazas, Belarusas, šitas Azotas ir visi kiti tie didieji koncernai, kurie buvo išsaugoti nuo Sovietų Sąjungos laikų. Kurių išsaugojimų Lukašenka ypatingai didžiavosi. Nes stabilnaščiai. Ne vien tai, spratyvo. Tai yra iš esmės... Jisai visų šitos ketvirtį amžiaus savo buvimo valdžioje, jisai pabrėžė, kad vat, tai, ką visi kiti sugriovė, tai, ką net Rusija sugriovė, ne visko, o aš sako, viską išsaugojau. Ir tame yra tiesos. Taip, ir tame yra tiesos, jisai išsaugojo ir to, kai kurie iš mūsiškių, kurie nu, įsivaizduoja, kad jeigu Lukašenka autoritarinis diktatorius, tai ten pas jį viskas turi būti bardakas ir kiaulydė, buvo baisiai nustebę, žiūrėdami vaizdus iš vat, būtent tų didžiųjų Baltarusijos gamyklų, kaip jinai viskas tvarkinga, švaru, renovuota, darbininkais visi apsirengė vieningai tom specovkėm su šalmais, na, ne baltarusiškas vaizdelis, labiau net nerusiškas vaizdelis. Nekolhoziškas. Jo, nekolhozas, žinai. Ir iš tikrųjų tai buvo nekolhozas, tai buvo įmonės, kurios gamino arba unikalią produkciją, kaip kokie šitie ten tie savivarčiai belaziniai, arba kaip Minsko šitą traktorių gamiklą, kuria, aišku, belarusai belarusais, bet jie taip pat ir gamina vilkikus milžiniškus, ant kurių anksčiau rusai, o dabar ir kiniečiai, stato savo brandolinės strateginės raketas. Mhm. Taip, tai yra, iš esmės, tokią produkciją gamina iš įmonių pasaulyje vienetai yra. Mhm. Tai yra, na, jie tikrai turi kuo girtis, net tas pats Belomo, tarkim, kurie gamina ir paprastus žiūronus ir visokius kariškus taikiklius, galbūt tai nėra pasaulinis lygmuo. Na, tai ne pirmaujantis, bet yra visai ne normalūs kolimatoriai ir termovizoriai, kuriuos ir Lietuvoje nemažai kas perka. Mhm. Nes tu pasižiūri kainų skirtumą, nu tvarko, belarusiškas kolimatorius ten taškas yra 3 kampo minutės,